Olibet. Premium EuroLeague basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nu gerai, tai sveikinasi laida Eurolygos ambasada, sveikinasi su legendiniu Lietuvos treneriu Tomu Purliu. Labas. Sveiki. Labą dieną. Kaip gyvena Tomai, kaip Velykos, kaip šventės? O, puikiai. Jo, puikiai, puikiai Velykos, puikiai šventės, prisivalgiam. Prisivalgiam, nuo šio laikausi dietos, nes pasižiūrėjusi tave, kiek tu kūsi, kiek tu tampi toksai patrauklus vyras, galvoju, blema, man irgi reikia susimti. Tai va. Netgi pasklydė kalbas, kad ir rūkyt buvo mesta. Aš niekada nerūkiau, žinau. Ai, supratau. Jo, nes ne. Vis dėl to tai yra treneris, kuris užsiema su vaikais. Jo. Ir lygos ambasadai rūkantis nelaukia. Kažkaip seniai kažkada, jo, bet ne, kažkaip, žinok, ne tas. Išgeriu kartais vieną kitą bokalą. Jo. Ne alkoholio, ne alaus, bet jo, kas rūkimo, tai žinok, niekada manęs. Toks Žydrūnas Urbonas jūs pagal gyvenimo stilių. Gerai, turbūt, kad labai nevyniojam į vatą, einam kalbėti apie Eurolygos reikalus. Pradėkim gal nuo Heiso rekordo, turbūt nuo skambiausio įvykio. Davai. Nes nu, čia yra kosmosas šiaip. Kosmosas dėl to, kokiu procentu buvo sumesti taškai? Žinok, kaip tik mes šnekėjom prieš laidą, aš kaip tik googlinausi apie Larkino būtent rekordą. Kai buvo 49 taškai, 12-13 taškai, žinai, ir galvoju, nu, kas galėtų pagerinti būtent to Larkino rekordą. Už ką būtum šiaip statęs? Nu, vat. Nu, žinok, tikrai būčiau statęs ne už Heisą, čia 100 000% turbūt, tai Maikas Džeimsas, Wilbekinas, Boldvinas Boldvinas, taip, Boldvinas. Jeigu parankė komanda, žinai, tokie kiaura gynybai kaip Alba, tai turbūt. Aišku, nėra daug tų labai skorerių, kurie, nu, turbūt vis tiek žiūri į tuos gynėjus, ne labiau. Nu, tuos, kurie gali tritaškus gerai, mes žinai. Jo, kurie gali tritaškus ir kurie gali nuo aikštelės pačios pradžios pasiimti kamuolį ir savo susikurti progas. Yeah. Nes, nu, žinai, Miro vis tiek yra tie, arba Miro, arba tie žaidėjai, tie skoreriai, kurie yra ten trečios, penktos pozicijos žaidėjai, nu, tu vis tiek ten gali neduoti priim kamuolio, kažkiek tai paspausti gynėją ir jiem jau sunkiau yra. Jiem reikia dar vartyti, kol tu priimi kamuolį, o čia vis tiek tu jau pats esi generolas, persivadimas kamuolį ir taip toliau. Tai Heiso. Heiso tie taškai ir kokiu būdu jie buvo pelnyti, tai yra daug buvo užtvarų be kamuolio, kur irgi tikrai nėra tas potapinis metimas. Skaityk 16 išmestų metimo, aišku, Alba, sakau, buvo tas momentas, kas labai patiko, kad Šaras nesodino į suolo, o leido. Nes po 3 kėlinių buvo 3-6 taškai. Taip, ten jau rezultatas buvo aiškus, viskas aišku. Nu, atrodo, kad, nu, ką tu čia, duok palisėti, leisti galbūt kitiem pasireikšti, bet tikrai fantastika, kad jisai ir visa komanda dirbo. Taip, norėjau pasakyti, kad dirbo ne tik treneris, bet dirbo visi ant to rekordo. Ir netgi pati Berlyno Alba irgi per daug nepersi. Stengia. Tai žinai, 16 išmestų 3 taškų. Žinai, Alba nenorėjo ten gadint vaibo. Matė, kad šventinės nuotaikos. Afigėnai. Alba žino, kad žinai, kad jau gali būti, kad jos nebeliks kitais metais Eurolygoje. Žinai, tai galvoju, nu, bent šiek tiek prisirida prie Eurolygos. Tu man pradėjai pasakot, ar ne, kad baigėsi jų laikas panašiai Eurolygoje. Taip. Tai vat, kalbama, kad jau tas A lygos licenzija šiais metais baigėsi ir bus sprendžiama, ar ką daryti. Ir aš tikrai būčiau pilnai už, kad tos komandos tikrai nebeliktų, nes tu pažiūrėjau, kiek kelintą sezoną nėra dėto jokio žingsnelio. Absoliučiai, ir tik atgal žingsniai. Ir tik atgal, tai yra nei finansinė prasme, nei kažkokių talentų yra suieško, surandama, nei užauginama. Tai, nu, komanda tokia, kur yra patrankų mėsa ir kiekvieną kartą, kai jinai kažką tai nugali, mes šnekame apie tai, kad yra barstomi taškai rungtynėse prie Šalibą ir, ir kai tu pralaimi prie Šalibą, tai yra didžiausias netikėtumas, koks jis gali būti. Tai aš nežinau, ar Eurolygos prestižui šitas padeda. Jam šiaip negerai, kai yra komanda, kuri visų pirma yra tik dėl miesto. Taip. Nu, ta prasme, kad surengt Final Four, kur būtų. Jo, ir kitas dalykas. Nu, labai negerai lygai, kuri bando būti konkurencinga, turėti tokią komandą, prieš kurią visiems gėda pralošti yra. Taip.
Žinai, nu čia irgi kažkokia nesąmonė yra. Ne, taip, taip, be abejo, tai aš tikrai, aš tai visai už, kad ateitų Paryžiaus komanda, vis tiek... Ambicingas projektas. Ambicingas projektas, fantastinis treneris, dar dasidėtų keliai žaidėjais, manau, ir miestas ekonominio prasme, na, Prancūzija vis tiek daugiau myli krepšinį negu Vokietijoje, plus miestas tikrai pasilgęs Eurolygoje, pasilgęs Eurolygos, tai... Manau, kad tikrai aš labai sirgčiau, kad laimėtų, nes pasižiūrėjus daugiau, ar tu matai Eurocup'e komandų, kurios būtų, kurios turėtų galbūt tokią rinką kaip, kaip Paryžius, tai vienintelė yra Londonas. Tai aišku, ten Londone irgi galimai kažkiek tai ta dirbtinai gali būti ta komanda, bet kita vertus, iš dabartinio konteksto, tai tikrai tu matai tik tai vienintelė komanda Paryžius, kuri tikrai gali drąsiai ateiti Eurolygą ir, manau, būti konkurencinga Eurolygai. Šiaip mes kalbėjom, žinai, kad Alba ir Asvelis šiemet yra tos rekordų darimo komandos, kur atvažiuoja kažkas įspūdingų statsų pasidaryti. Milleris, McIntyre'as ir 3 dublį ir 20 asistų prieš Asvelį, jeigu neklystų. Prieš Alba krenta visų laikų rezultatyvumo rekordas. Nu, bet čia gal nelabai taip gali sureikšim, nu, vis tiek bet, tas yra per visų sezoną. Žinai, bet tai. Vis tiek labiau eini į tą, kad tai komandas, taip. Kur viena iš jų, tai tikrai neaišku, kodėl yra Eurolygoje, o dėl Asvelio, nu, ta sudėtis nėra tokia jau gera, kad turbūt kalbėtum apie aštuonetą, bet nu, netrodo ir tokia beviltiška, kad tu būtum taip žemai, žinai. Jo, nu, bet čia vėlgi tu žiūri tada į tokį dalyką, ar tu kažką tai gali pasiūlyti vietoj jų. Nu, tai kažkas galbūt būtų Dubajos komanda, ateitų ten su nežinau, milijonais, tada aš suprantu, bet, nu, dabartiniam kontekste, tai nėra, aš pasakysiu taip, nėra taip gerai kaip kitos komandos, bet nėra taip blogai kaip Alba. Tai aš manau per viduriuką ir aš tikrai keičiau, nu, šiais metais galbūt keičiau tą vieną komandą, o kitais metais pasižiūrėčiau, 3 prancūzų komandos, kaip Pasvelis, kaip jisai ar dės vėlgi tą žingsnį į priekį, nes man kažkiek su vadyba ten yra nelabai gerai, nes atrodo tų pinigų yra, bet kartais, kai tu matai, kad ten dekolo duodama ten 1,5 milijono, o Vernai virš milijono, tai kažkaip tie pinigai neatrodo labai logiškai paskirstumė. Dar jeigu Nando, kaip Nando, žinai, bet taip. Lavernas, nu... Nu taip, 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 taip. Kurį Žalgiris jau atsisako dėl to, kad matai, kad nu, nu, neapsimoka tiek daug pinigų ten. Nu labai keista, žinai, nes plus tu turi Luvų Kabaro, kuris taip. Tikrai neblogas atrodo žaidėja, žinai, turi šitą Paris Lee, kuris puikų sezoną lošia, žinai. Šiaip ten tu gynėjai, taip, jeigu neklystu, 5 buvę NBA žaidėjai, tai va, ta sudėtis tikrai gera, bet vėlgi ten tie blaškimai su treneriai. Jo, nerado savo trenerio, žinai, kas irgi turbūt nepridėjo, tai faktas. Jo, gerai, einam toliau, kalbam apie Anadolu, kuris labai stipriai dantimis kabinasi į play-iną ir tik viską įrodė, kad neblogą formą yra pasigavę nupūsdami Baskonėje. Ir jį nekartą parodo, kad trenerio keitimas neišėjo nei naudą, taip pasakysiu, jo. Bet vis tiek... Ilgalaikiai čia distancija, žinai, kai kur iškart tas pasijaučia? Jo, taip, kad visiškai ilgalaikiai, aišku, gal dar palaukia, bet nu, tam tokiam jau ne emociniam fone, ne kelių rungtynių tam fone, bet tu matai, kad pačioje pažiūrėjo gal buvo pralaimėjimų, bet aišku, tu žiūri į Baskonę visiškai atrodo, kad mirus komanda, kaip ją tu žavėjasi per vidurį sezono, ypatingai atėjus Duško Ivanovičio, ant kiek ten buvo ta komanda, kur tu žiūri tritaškus metai užsimerkęs greitas žaidimas, ten Sidikevskis rasdavo savo vietą, nu dabar žiūriu, kad tiek gynyba, tiek polimas, tiek ir galų gale matai, kad tie tritaškai absoliučiai nekrenta nei prie Žalgirio, dabar paskutinėse rungtynėse 5 tritaškai iš 22, ir matai, kad tai yra komanda visiškai priklausoma nuo tritaškų ir neranda būdų, kaip tuos tritaškius pataikyti, nes aiškios komandos, kurios tai sustabdė, ir tu matai, kad panašius stilium, ir kitos komandos, pažiūrėdamas skautingą, kaip komandos sustabdė, kad nėra labai daug pagalbų, kad daugiau žaidimo, gynybos daugiau yra vienas prieš vieną, ir tu matai, kad kitaip žaisdami gynyboje, tu gali visiškai suparaližuoti, atrodo neįveikiamą, fantastišką Baskonijos puolimą. Šiaip keista, kad žmogus, kuris lipo,
pasiekė 3 dublį, pasiekė asistų rekordą ir visiškai dingo, absoliučiai, tai Milleris McIntyre, žinai. Taip. Kur nuo jo irgi nemažai priklauso, žinai, kiek jis sukuria visiems tų metimų, bet aišku, jeigu tu jų nepataikai, tai yra kitas dalykas. Jo, bet jo, labai taip įdomiai, sakant, kai tu vienose 20 ten asistų, kitose vieną asistą, nu, tai vis tiek, jeigu tu jau ten asistų mašina, nu, tu vis tiek ten padarai bent jau kokius 5-6 kiekvienose rungtynės, nes tau yra kamuolys, bet matai, kad ten kol kas komanda yra labai prastai yra. Ir aš tikrai nenustepčiau, jeigu tas Baskonė palaimėtų tas likusias rungtynės, nes nu, kol kas tu matai, kad gali ir Žalgiris pasivyti ir visai kitos komandos, kur atrodo, kad Baskonė jau turėjo ramų gyvenimą pasižiūrėjus. Taip, ir jiems labai liūdnos mišos, jeigu pralošė abu, tai tikrai išskirtinis liūdnas sezono finišas bus ir tokių komandų yra ne viena. Nu tai jie žaidžia išvykoje prieš Realą ir išvykoje prieš Virtus. Tai čia tikrai... Čia joms abiems iš tikrųjų yra reikalų, nes Virtusas irgi žemyn galvą krenta lenteliai, žinai. Taip. Tai ten bus turbūt sezono mačas abiems. Nes jeigu tai, aš tai prognozuočiau, kad abi komandos abi pralaimės ir sakau, jeigu Baskonė pralaimė abi ir viskas gerai su Žalgiriu, nugali abu du kartus, tai nugalimai ten tos komandos turės dar po 16 pergalių, ne tik tai Žalgiris, bet dar kelios, bet mes turim 2-0, tai jau mes einam į priekį. Taip. Tai yra labai būtų geras dalykas Kauno Žalgiris. O tu šiaip tiki, kad abi pergalės gali nuskirti? Žinok, tikrai tikiu, aš tikrai tikiu. Nežiūrint tai, kad Monakas išvykoja, bet mes nugalėjom vieną kartą Monaką prieš 2 metus, mes praeitais metais palaimėjom kaip vien taškais. Tikrai galima su jais žaisti, tikrai dabartinę formą, kokią demonstruoja Žalgiris, aš manau, gali nugalėti, bet ką, labai tas emocinis fonas yra svarbu, kad aišku ir kad sužaistų kiti žaidėjai, ne tik tai Evansas, čia vėlgi bus momentas, ne vieną kartą mes šnekėjom apie tas komandas, pavyzdžiui, kaip ir paskutinę Armani, kur Šilcas 16 taškų vidurkis, Mirotičius 18 taškų vidurkis, bet kai tie žaidėjai meta daugiau negu 20 taškų, ten kartais Miro įmeta 30 taškų, bet dažnai komanda pralaiminės priklausomų vis tiek nuo kitų žaidėjų, ką kiti pasiūlys. Žalgiris yra panašiai, Evansas savo 20 tikrai susimės, ar susimės Butkevičius, ar Ulė, ar Dovidas Gedraitis tą patį demonstravo, ar Semneris. Tai va, kad kiti žaidėjai lygiai taip pat dadėtų ypatingai puolime kažkokį tokį savo indėlį. Aš manau, tikrai drąsiai gali žaisti su tą komandą. Ir... Jo, ir man šiaip įdomu, jeigu nuskina Monaką, tai kas dėsis Kaune su Realu? Ten tikrai kilnosis stogas ir ypatingai, žinai, svarbiausia tokiu atveju, kad jau, jeigu atvažiuoja Realas, tai davai, nu, tipo, kovo, žinai, nes jeigu Realas sugalvos, kad nori sužaisti taip, kaip sezono pradžioj, bet supranti, jo, nu aišku, negali nurašyti vien tai, kad ateis Realas ir pasiduos, bet supranti, faktas, nu vis tiek, jeigu žais dar tas pats per Beskonėje, jiems irgi ne, nesarūk, bet aišku, vis tiek gal tas ispaniškas derbis, bet čia bus emocija, jeigu tikrai tą areną užsikurs, nuo pat pradžių ir, nu, šiaip arena ten paskutinio mentu atrodo, kad vis daugiau užsikūrinėja, bet taip, kaip jinai buvo užsikūrus, ir jeigu dabar, man prieš Monaką laimės, ir ten bus viskas ok, ten su Beskonėje, aš tikiu, kad tikrai ten nuo tos emocijos gali užsivesti tie žaidėjai ir ten Realų tikrai nebus lengva. Tai apie Realą galim pakalbėti truputį, nes aš taip kantriai laukiau, žinai, Tavareso šiemet, jo sulaukiam gal, nu jau tokio pernykščio tikro Tavareso sulaukiam gal 4-5 rungtynėse, bet man kitas klausimas, žinai, kur Kampaco yra dingęs, nes taip kaip jis dabar išsijungęs yra į žaidimą, tai man tai nu, daugiau nei keista, tai yra, žinai, kur tu gali nurašyti, jis puikiai pradėjo, tada gali nurašyti, kad, nu, okei, turbūt atleidi stabdį ir jau čia kažkada grįžinėsiu į tą formą, bet kad tu negrįžti į tą formą tiesiog. Žinai, aš sunku labai pasakyti, matai, tu... Yra dabar atsiranda ir kitų lyderių, žiūrėk dabar, mūsų sumetė 30 taškų sezonėje. Aišku, čia tų žaidėjų, sakau, čia kai mes pradedam šnekėti apie tai, kad sako, gal ilsins Realas žaidėjas, nu tai, kad kokius tu ten žaidėjus ilsinsi, tau išeis 6-7 žaidėjas, bet kokioje komandoje gali būti startinio 5 žaidėjas. Absoliučiai. Su dėtim ten yra viskas fantastika, kas liečia dėl sportinės formas, nu tu pažiūrėk į kitas sporto šakas, nu ten nežinau, bėgimas, kultūrizmas, dar kažkas, ten nežinau, negali taip vienareišmai lyginti, tiesiogiai galbūt lyginti, bet nu nėra ne vienos sporto šakos, kur tu gali išlaikyti savo pikinę formą.
nėra, tu nu, turi nueiti į apačią, kad paskui pakilti žingsnelį jo. Virš tos, kaip va čia yra tavo ta linija, tu turi nueiti, kad paskui žengti žingsnelį, vėl kažkiek nueini, vėl žingsnelį. Okay. Anksčiau sakoma, kad anksčiau ten labai ten eidavo į dugną, kad galėtų pakilti, dabar sako, kad į dugną nelabai turi nueiti, kad kažkiek tai gali, žinai, biškai, na, kad būtų ta truputėlį ta superkompensacija, bet aš manau, čia yra natūralus dalykas ir kitas dalykas, kuo tu labiau, kuo tu esi vyresnis, tuo tu labiau pažįsti savo kūną ir tu žinai, ko iš jo laukti ja. Ir galbūt žinai, kada tu gali pailsinti, kada tu gali pailsinti smegenis ir kada padaryti taip savo galbūt planą susidėlioti ir krūvį susidėlioti taip, kad tu ant svarbiausių rungtynių pradėtum jau siekti savo pikinę formą. Jo. Aš manau, kad Realas to ir siekia, nes ten žaidėjai yra, kurie jau tikrai ne pirmus metus savo piką pasiekia būtent tada, kai reikia. Jo, tai yra šiaip, gal iš tos pusės labiau norėjau pasakyti, žinai, kad truputį gal anksčiau tikėjausi, kad jis grįž, žinai, nes atrodo, kad per ilgai taip. Buvo dingęs Campazzo, tai vat gal to labiau tikėjau, žinai, kad grįž. Ir ypatingai visą sezoną atrodo laukiam ir nesulaukiam Tavarešo, žinai, kuris atrodo užlenkęs. Bet žinok, ar tu nesusiję Tavarešo? Labai mes įsilaukiam Tavarešo ir kaip jisai žaidė pasaulio čempionatė ir kaip jisai prastai sužaidė ypatingai tai pačioj pradžioj. Ir žinai, galvoju, gal nuo to čia tas kažkiek tai ir jisai tą tokį pasitikėjimą prarado, nes ten suprantu, kad ten realiai iš jo tikėsi, o centro puolėjas vis tiek yra priklausomas nuo, labai nuo gynėjų, ten tų gynėjų nebuvo, bet nu, jisai ir ten tų ir metimų ir neįdėdavo, nu tikrai tas labai prastas buvo po fantastiško jo sezono Eurolygos. Tai kažkiek gal po to tas sezonas jam kažkaip nesiklosto taip gerai. Kaip galbūt tikėjomės, kad dar bus žingsnis padarytas. Aišku, žinai, tu nu, kartais pamirštam faktą, jog nu, visi yra žmonės, žinai, ir nu, nu negali kiekvieną sezoną sužaisti dar geresnį, žinai. Taip, ne, tai čia natūralu, čia mes tik ir šnekėjom, kad nu, tai čia yra galų gale ir priešininkai, skiria tau didesnį vaidmenį, nu ir... Tik daro skautingą, kaip žais su tavim, žinai. Jo, kitas dalykas kartais normalu, kad ir tos motyvacijos, žinai, kai tu laimi, tamp geriausių, MVP absoliučiai. Ir toks, žinai, nu kiek čia dar reikia. Ir kartais tu pats jautiesi, kad galbūt aš jau viską padarau, o kiem priešininkam yra didesnė motyvacija žaisdami prieš tave, kaip MVP, kaip ten Eurolygos čempioną ir taip toliau. Čia gal, žinai, irgi tas lūkestis, gal tu tau keista, kad jis toks blanku šiemet, žinai, kad jis būtų truputį blankesnis nei pernai, galbūt... Ja, tu... Pažiūrėk į rezultatą komandos. Tai irgi, jo, žinai, komandai pofik. Komandai visiškai vienodai, žinai, kai tu penkiom pergalėjomės į priekį antros vietos, nu tai gali nurašyti viską. Ja. Pakalbėkim gal ir apie Olympiakos ir Partizano rungtynės. Du dalykai iš tų rungtynių. Aš lygiai taip pat kaip Milano nebesuprantu Partizano. Su visa pagarba ir meilė Olympiakosui, kaip jie sužaidė tas rungtynės. Nu ir koks puikus Olympiakosas net ir be Milutinovo. Tai jeigu tu atvažiuoji į karščiausią areną Europai, išeini su milžinišku deficitu, 13 taškų per kėlinį, tai yra daug, ypatingai Belgrade, jie laimi ketvirtą kėlinį 10-28. Nu, fantastika. Taip, tai būtent gal 28, aišku, 28 taškai yra kosmosas, pagalvodamas, kiek Abradovičius išsiskyrė dėmesį gynyboje. Taip. Taip, kartais ten sekasi, nesiseka, bet kad tu leidi įmesti 10 taškų, čia irgi yra momentas. Čia kosmosas. Čia yra kosmosas ir, nu ką tu nori sakyk, bet mano ly žaidimas, okei, okay, nebėra Svezenkovo, nebėra Slukos, kai tik dviejų žaidėjų, kurio aplink kuriuos sukasi žaidimas, Milutinovas kaip ir ne į tą poziciją, Sigma, nu, tikrai ten nei iš tolo nekompensavo, bet matai vis dėlto, kad ta komanda taip juda į priekį ir vat, kaip tau pavyzdys yra rungtynė su Žalgiriu, kaip vėl veikia ta sistema, žaidimas be kamolio, kiek yra su daug tų vadinamų iš pistukų, kiek daug yra rezultatyvų perdavimų, kaip vaikšto kamuolys, kaip laikrodukas. Atrodo, tu viską žinai, nu, žinai, tai vienas prieš vieną, gal sunkiau užsiskautinti tokius žaidėjus, kurie dengia neuždengiamus metimus, bet kai tu matai, kad labai daug taškų yra pelnoma po kažkokių spec situacijų ir tu vis tiek tu skautini, kad ten neleis ten priimti, ar ten, žinai, bus va dabar tas skirtimas ir tu vis tiek iš to varai. Reiškia, yra
tiek atidirbama, kad žaidėjai skaito pagal gynybą ir tai neišskautinima yra, o tai yra išdirbama per treniruotės. Tas yra mano ateities krepšinis, kad tu kiekvienoje situacijoje turi 2-3 situacijas, kaip jas išspręsti, kad nebūtų vienos situacijos, kur tau užsiskautina. Ja. Čia yra tiesiog smagu ir čia yra dar kartą parodo, kiek yra geras treneris Barsokas, turintis savo sistemą, ja. Kuri tikrai veikia. Ir nesvarbu, kokie žaidėjai žaidžia, jis priverčia juos įeiti savo sistemą. Kaip noriu tai sakyti ir kaip būtų gaila, bet tu matai, kad Brazdeikis toje sistemoje vis dėl to nelabai tinka, kai ir sakiau pačioje pradžioje, kad tai žaidėjas nu, visiškai nemokantis žaisti be kamuolio. Yeah. Ir čia šiaip turbūt labai svarbu yra dabar Olympiakosui, kuris įeidinėja į pikinę savo formą, kad lygiai taip pat sėkmingai įsilietų ir Milutinovas, kuris sezono pradžioje atrodo truputį nelabai suprato, ką čia reikia daryti ir tik tai prieš pat traumą jau pat taip. Dvigubi dubliai prasidėjo, žinai. Jo, kad teisingai sakai, bet vis tiek, jisai jau pajuto tą žaidimo skonį, jisai dalyvavo treniruočių procesu, jis mato visą tą žaidimo stilių, tai aš įsivaizduoju, kad jam tik tai galbūt reikėtų tą savo fizinę formą ir žaidimo jutimą, o jau tą sistemą aš įsivaizduoju, kad jis tikrai eitų, plus nėra kvailas žaidėjas kaip centro polėjas, o ten šiaip žaidimas labai daug eina per, daug vyksta per aukštų žaidėjus, kaip matoma, kad jie gauna kamuolį kažkur ties vadinamai shot corneriais ir tada kažkoks tie veiksmas vyksta, nukreipėnas dėmesys ir matėm, kad ir kartais falas duoda ten po 7, po 6 rezultatyvus perdėmus, tai tikrai daug žaidimo eina per didelius. Okay, pakalbėkime ir apie kitą graikų komandą. Mes dar pažiūrėjom, tu pažiūrėjai highlightus, aš tai žiūrėjau rungtynės. Taip. Pao, kaip užsidarė įspūdingai Bolonijoje. Ir čia truputį man jau yra ir pareiškimas iš Pavo, nes tu grįžti iš labai sudėtingos šiaip situacijos. Taip. Ir tu jau truputėlį parodai, kas yra kas, žinai, ir ko čia iš jūsų tikrai galima tikėtis. Jo, nu, žinai, aš taip pasižiūrėjau vėlgi tikrai daug žaidėjų, kurie gali imtis iniciatyvas į savo rankas. Va čia yra, žinai, va čia yra tas momentas, kur tu turi Sluką, jisai gali pasimti savo. Tu turi Naną, ane, jisai tikrai gali. Tu turi Jeremy Grantą, jisai gali. Tu žiūri, kiek bazerių yra pataikęs Grigonis. Ja. Nu, taip, jau aš nelabai nesuskaičiuoju, kiek ir šiaip, jisai. Retas atvejis, nes pavyzdžiui, visos komandos turi vat, kažką tokio vieno. Žalgiris Evans, Makabis Boldvina. Taip. Anadolu turi Larkiną, bet Pavo yra turbūt ta viena iš nedaugelio arba net vienintelė komanda, kuri turi labai daug beveik tokio paties lygio krepšininkų, žinai, kurių nei vienas iš jų nėra mega ryškesnis už kitų, žinai. Taip. Ir čia atrodo, bet kas sprendžia, žinai. Jo, ir čia labai svarbu, kad visi būtų laimingi, kad jiems, nu, vienoje ir kitoje situacijoje, pavyzdžiui, Grigonis vienose iki antrose rungtynėse galbūt gauna mažiau pasireikšti, kad jam kitose duoti, kad nu, visi, kad kuo galima daugiau tų žaidėjų būti laimingi tie, kurie nori būti su kamuoliu, nes yra kaip tik Valesoras, kurie tenai galbūt tuos daro kitus dalykus, jie tenai rolina, jie polime atkovoti kamuoliai, gynyba, fiziškumas, antras aukštas, jie tenai daro tuos dalykus, padeda savo galvo gerom užtvaram ir taip toliau, bet tų žaidėjų, vat, kad dar kartą pasikartosiu, kurie vienas prieš vieną kuria, patys pasidaro progas, atakuoja ir nebijo imtis iniciatyvos lemiamais momentais. Nu, vat prieš tokią komandą tikrai yra sunku, nes, nu, okei, okay, čia tu gali kaip nori sakyti, bet lemiamas momentas ir tu, pavyzdžiui, nu, žinai, žaidi su Žalgiriu, nu, vis tiek, tu jau eini dvigubinti emas ar taip toliau, o tenai ką, tu ten dvigubinsi, Sluką, Grigonį, Naną, Grantą, nu, ten visi jie gali pasiimti, visi jie laisvė, tau visi ten, žinai, mestos metimus, tai čia yra momentas taip, kad pavojinga komanda. Absoliučiai pavojinga ir ten, man patiko, kaip atsipūtęs tą pergalingą Naną įmetė, žinai, įbėgo į baudos aikštelį ir paleido tokį flauteriuką. Nereikėjo, žinai, ten kažkokių stebekų daryti. Tai pasakiau, tik tai tas vėlgi įsimetė tą metimą ir, žinai, taip jau tu matai, kad ten realiai išmetė likus sekundę ir kamuolys ten ant, žinai, kraštelio ir ten liktai, kad ir kamuolys, nu, panai, kad įkryto jau viskas, įkryto, ten jau baigėsi tas laikas ir, žinai, ta emocija, tu eini ir teisėjai savo ten švilpukai. Ja. Palap,
palau. Žinok, aš jau vieno momentu galvoju, aš jau sapnuosiu tą, vat, būtent tą, vat, šitą vat, dalyką. Nu, man jau tiek tos peržiūros ventveršė, žinok, kad kažką reikia daryti. Man ne tik tai Eurolygui, bet man, pavyzdžiui, ir nu, vat, LKL pranešinėjant rungtynės dirbant arenoj. Jau visas sekretoriatas atsidūsta, parodo, jau einat jis. Ta. Minutės atkarpa dvi peržiūros, žinai. No. Ir taip, žinai, atrodo, kad, okei, nu gerai, tai kartais tie treneriai, kurie turi tas dvi peržiūros, jie daro specialiai peržiūros, žinai, kartais tu ant emocijų tu darai peržiūros, nes tu, žinai, kad tu pralušinėjai, tai jisai blogiai, taip toliau, tada tu kartais darai tas peržiūros, kad bent jau tai timeoutą pasiimti, nes nebeturi timeouto, bet kartais teisėjai, žinai, kaip sakoma, anksčiau būdavo gerai, tu darai du teisėjus, tu ten turi 95% įsitikinę ir tu varai. Dabar atrodo, kad jis jeigu kas neįsitikinė 100% 99, nors viskas aišku, ir jie vis tiek eina ir gaišta tą mūsų brango laiką, žinai. Tai. Absoliučiai, žinok, tai labai daug kantrybės reikalauja tas dalykas, kur ir tu, žinai, artėjai prie, kaip žiūrovas prie lemiamo akimirkų ir tau jau irgi excited esi, žinai. Ir, okay, dabar čia peržiūrinėjai, žinai, 2 ar 3 taškai, nu važiuojam. Tai jo, tai kažkaip neprideda grožių. Galėtų, žinai, ką padaryti? Padaryt viena peržiūra sezonui. Žalgiris va pats įdeda Monakui. Žiūrėk, žinai, kaip galėtų būti? Jeigu, pavyzdžiui, tokie dalykai kaip 2, 3 taškai, sėdi komisaras, nu, teigia, ką jis aklas yra. Vyksta varžybos, jis tuo metu pasižiūri ten tą, žinai, tar 2, 3 taškai ir per savo prarodo 2, 3 taškai, sustabdo laikas, op, 3 taškai, kaip futbole vyksta, viskas. Ta pati norėjau sakyti, žinok, mano buvo mintis, nebeatsimenu, kurie žiūrėjau rungtynės, bet lygiai ta pati mintis. Turėtų būti ne komisaras, o teisėjas kažkoks prie ekrano. Kuris ir tiesiog rungtynių metu jam teisėjai parodo, kad peržiūrim kažką. Taip, kad sutaupyti brangų laiką. Taip. Tada yra taimautas, po taimauto išeini grįžti su sprendimu kažko. No. Jeigu ten kažkas labai iškart stabdai. Taip. Fantastika. Būtų, įsizdai, įmeta tritaškį teisėjas jau rodo. Gaunu info, kad 11 baudilys. Oi, ne tos rungtynės. Gerai, pakalbam apie Žalgirio fantastinę pergalę prieš Milaną ketvirtadienį, kur viskas dabar paskutinį kart gyvenime gyriau Milaną. Vis niekada, apskritai niekada, gali Lebroną pasirašyti, negirsiu. Nei vieno gero žodžio. Sakai, kad apsakai, žinok. Todėl, kad miruoti čia fantasy turiu. Sakai, turbūt negrįši, mes tą pačią mergą vis grįžti, ne? Na, apie Eurolygą kalbam. Bet šiaip įspūdingai Žalgiris susitvarkė. Įspūdingai. Po dviejų kelinių atrodė, kad gali būti slogios nuotaikos, nes niekas per daug gerai nepataikė. Plius Milanas važiavo siaubingai ant Mirotičiaus individualių veiksmų, žinai. Tas. Jo, bet ten, žinai, momentas irgi buvo... Mes tikrai susikurdavom gerus metimus, prašiausiai nepataikėm. Ta žaidimas buvo gražus. Paskui trečią kėlinį pradėjom pataikyti ir tada aš išskirčiau porą dalykų. Tai pirmiausia, vėlgi Žalgiris grįžo prie tro žaidimo prie Trinkerį, kur milžiniškas greitis juntamas ne tik tai greitajam polime, bet ir poziciniam žaidime. Nulis statikos, matėm, kad bandė Ulanovo centruoti ten stogas nuo Miro, bandė Menikas centruoti ten davė iškart į veidą. Nu, žodžiu, nebuvo tas vėlgi efektas. Aš suprantu, kartais gerai yra ten galbūt numušti tempą, įvesti, pamatyti kažkokią silpną vietą, ten ateis dvigubint numes kamuoliuką, tas reikalingas, ne visą laiką turi bėgti, bet jis tiek daugiausiai taškų tu įmetei, kai aišku, tu radai savo tas kraštų žaidėjus, tai Samnerio tą šou, kuris susikūrė per 15 minučių, ir sakyčiau, dar jis per 15 minučių galėjo daugiau kurti, nes atrodo, kiek jisai prisilietė kamuolį, ten iš karto buvo arba metimas taiklus, arba asistas, 100% pataikymas, viena tik pramesta bauda. Ir, bet čia yra kitas dalykas, kai mes minėjom, labai svarbu kitų žaidėjų indėlis, Butkevičius, 3-3, o 3 taškai labai laiku. Tas pas, kai buvo prieš Baskoniją, kai 30 kėlinio vidury, kai jis įmetė tą 3 taškį labai lemiamą, tai buvo jau toks jau patruputį sugrįžimas Baskonijos. Tada Dovido Gedraičio prasiveržimai, irgi, kuris to nedarė, bet čia visas tas žaidimas Žalgirio labai gerai ant to klauzautų, kai netgi, sakau, Ulė, gali
mesti, jisai toliau įsiveržė, jau atrodo flauteris metimas, jis dar ekstra pasas, dar ekstra pasas, Butkevičius gali mesti, ar ne, Būt, vėl ateina. Pamatėm panašiausiai pernykštį Butkevičių. Taip, taip, pagaliau, ir jo. Tas iš karto, nu, tai labai yra svarbu, nes buvo tikrai daug tų rungtynių, kai tiek Butkevičius, tiek Ulanovas, jie buvo zero, aš turime, nemesdavo nei vieno taško, ir tu vienoj pozicijoje turi žaidėjus, kurie neįmeta nei vieno taško, nu, kaip yra sunku žaisti iš tikrųjų, tai, tai čia yra tas momentas, kur sakau, tie žaidėjai pagaliau padeda Evansui, netgi be ketvirto numerio mes žaidžiam, bet padeda Evansui tikrai su tais metimais, Dedraitis su tais prasiveržimais, Lukas irgi tos tritaškus mes, nu tu iškart matai, kad netgi gal ir ne, taip gynyba yra ten tikrai giržymiai geresnė, tų metimų labai daug sunkių, galbūt įmetę Armani komandai, ypač gale rungtynių. Jo, ten ir Meiperas fantastinį įsmygė tritaškį labai geras. Šilcas irgi, jo. Šilcas, jo. Bet vis tiek, tai buvo tokie pavieniai veiksmai, Žalgirio žaidime, sakau, tas vaibas, tas prasiveržinėjimas su numetimu, tas kamuolio dalijimas, jis polime atkovoti kamuoliai eilinį kartą labai daug padeda, nu tiesiog fantastika. Ir šiaip turbūt jau nieko naujo nepasakysim, bet taip kaip po pertraukos išėjo Evansas, tai žinai, porą kelinių, nu pažiūrėsiu gal, žinai, pamėtysiu asisto kokių komandžiokim. Ne, bet čia po pertraukos tos kvailos pražungos visų pirma prieš jį, ten 2 plus 1 darė situaciją. Jo, yeah, jo. Yeah. Ir šiaip, kaip mes sakom, žinai, išėjo parodyti, kas yra kas, žinai, po 2 kelinių, nu kosmos. Aš žinau, rungtynė su Lietkabeliu žiūri, gavo ten pasiėmė kamuoliuką, aišku, ten buvo momentas, ten žaidžia, ten 7% jėgas, užsinori, įmeta savo tritaškį, nu ir ten žiūri Barnas, ten atėjęs prieš jį, ten, žinai, kažką tai ten bando labai jau ten agresyviai dengtis ir jis tokia, žinai, ras. Prametė, bet prametės tokią metimą ir matau, kad jis bėga į gynybą ir susinervinę žiauriai. Ir tada blokas Orelikui, blokas Valinskui, Valinskui fade away, net mačiau. Ateik čia ir taip, wow, galvoju. Nu, įspūdingas šiaip, jo. O, wow, nu tiesiog, aš sakau, aš žinau, kad yra, buvo Berdas, buvo Edne, nu man pagal tai, kaip jis žaidžia, čia yra kosmosas, šiaip kaip pagal, jis jaučia žaidimą. Pagal mentalą visą. Jo, wow, aš, žinok, kartais taip, žinai, galvoju, man gal ir norėtųsi kartais, taip, jeigu nebūtum labai Žalgirio fanas, pamatyti kitoj komandai, žinai. Ar paverki kartais, suprasdamas, kad nebedaug liko turbūt kūrė? Aš kažkada sakiau, kad man reikia gal, vat, kviečiau Žalgirio fanus organizuoti kažkokį, nežinau, kaip žinai, aš pešarą buvo, ta daina stay, žinai, atsimeni. Jo. Kažką, ar plakatus kažkokius, žinai, ar. Na, aš irgi turiu keletą pasiūlymų, vienas iš jų atleis nuo mokesčio Evansą Lietuvą. Čia yra visus mokesčius tavo permestą. Galim per mane daryti, žinai. Aš su individualia galėsiu rašyti Evansą Elgą. Jo, bet nu šiaip kosmosas tikrai. Ne, ne, baisu. Iš rungtynių su Lietkabeliu dar užbaigiant, tai jis kampe gavo tritaškį, prie jo tas Boldvinas iš Lietkabelio. Ir komentatorius sako, Boldvinas tik Evansui priėmus kamuolį, jau suprato, kad bus ko gero tritaškį. Taip ir buvo. Ne, ne, žinai, kai buvo bairis, kad jisai pagazdino, jisai jo tą daryti į vidų žingsnelį ir tai Boldvinas apsisuko, bet ne pro tą pusę. Ir jis tavęs stebeka ir tu žinai, kad iš stebeko jisai net, paaiškai, nepramė. Jo. Laisvės, ir jisai, ai, žinai, net nebėjo, nes tu koks skirtumas, tu šoksi, nu taigi jis dar geriau. Jisai. Sako, judu į polimą, nafik ten. Gerai, kalbant apie įžaidėjus ir rimtus reikalus, tai čia pasklido kalbas, neaišku, kiek jos teisingas, kiek jos melagingas, bet apie Roko Jakubaitį, kuris Žalgirio radare, pasak šaltinių, ir ką galvojam apie Roko Jakubaitį Žalgirį, nes nu, turbūt, kad Rokas Jakubaitis, ateinantis iš Barcelonos, ten pražaidęs ne vienerius metus, nu, nemato savęs kaip backupinio žaidėjo. Aš, žinok, irgi taip pat pagalvojau, kad labai būtų smagu matyti, čia yra prieš sezoną, per vidurį sezono, Roką kaip pagrindinį žaidėją. Žinai, kai dabar matai, atsimenėm, aš nekėjom, kaip būtų ir buvo sunku pakeisti Šarą. Po tokio gero sezono, bet kas ateitų po Šaro, bus labai velniškai sunku. Ir dabar įsivaizduok Roką dėl to, kad tu vis tiek žmonės lygina. Lygina praeitį su dabartimi. O, ir žinai, ten va, Šaras buvo taip, Šaras buvo taip ir taip toliau.
Tai čia lygiai taip pat, nu, Evansas labai kartelę pakėlė į viršų. Ir dabar, jeigu tu vietoj Evanso dedi vieną lentyną Roką Jakubaitį su visa pagarba Rokučiu ir su visa tai, kad jis tikrai yra geras žaidėjas ir tai yra plius lietuvis, nu tada vėlgi, tada kažką ten turėjo kažkokią žvaigždę pirkti antroje pozicijoje, nes realiai tu tada lieki nu, visiškai be tos, nu dabar jau galima sakyti, kad vos ne mega žvaigždė yra Kinanas Evansas, kur tau pasisekė, bet aišku, galbūt yra momentas, kad nebus taip kiekvieną kartą. Nu, taip. Bet kita vertus, nu tu kažką tai būtent matai ir pagal biudžetą, nu norisi kažką tai tikrai geresnio. Pat turbūt, žinai, esmė tame, jog tu puikiausiai su Kinanu Evansu pamatėjai per 2 metus, na aišku, tą traumą, bet pusę sezono fantastiškai judėjo, kad tai yra komplektacijos kelias, kurio susikibė už rankučių visi turėjai, žinai, tu ieškai fantastinio pirmo numerio. Taip. Ir tada jau žiūri, kas gaunasi, žinai, taip, nes nu, Rokas Jokubaitis, jis nemestų stebekų, nespręs rungtynių pabaigų, jis suras gal žaidėją perdavimų, kuris gal nuspręs tau tas rungtynių pabaigas, bet... Nu jo. Nu, atidomu, žinai, nebent tu turi Roką Jakubaitį kaip pagrindinį žaidėją ir tada kažką tai jau perki antroji pozicijoje jau tokie labai skorerį. Nu, visi, turi žvėrį tada antroji. Nežinau, Bolviną, va, kaip pavyzdys, kaip Bolvinas kaip antroji pozicijoje žaidžia su, nors ir kurie, žaidžia su Lorenzo Braunu, tai vat kažką tokio tipo ir tada tu tikrai tavo trečioji pozicijoje turi ten gynybinius žaidėjus, nu ir toliau ten kažką tai turi backupinius gynėjus. Jo, tai... Aš žinai, kad dar mastau, grįžtant prie šitų rekordų. Kažkokia nuojauta gal dažnai pamatė Larkinas, kaip Heisas sumetė taškus. Nu, nu verniukas. Užsikurs ant rekordo pats dabar, nes atsimeni, kaip jis gerino rekordą šitą Larkiną. Taip, kaip 49 taškus sumetė. Ir 10 trajakų pataikė. 12, iš 12. 5 iš 7 dvitaškių, taip, ten buvo kažkas fantastiškas. Kaip ir tu sakei, kad ten jisai jau po 2 kirinukų sakė komandos draugam, buvo man. Jo, tada, šiaip yra, man atrodo, kad Eurolygos YouTube kanale žiūrėjau šitą dokumentiką apie Larkiną, kaip jis siekia to rekordo. Praėjo 2 keliniai, tikrai nepasakysiu dabar, kiek jis ten turi taškų tuo metu. Rubiniai sako, atsiklausė minutę Atamano, nes ilgiau, žinai, Atamanui dar parūkyt. Ir Larkinas pasilenkė prie Bobo, sako, eisiu dėl visų laikų rekordo. Ir ten sako, visi taip paprunkštėm. Sako, pradėjom apšilinėti, aš matau, kad jis nejokavo. Nu ir užsikūrė, žinai, ir liko ten kelios minutės. Ir jam dar trūksta kažkiek taškų ir jį pasadina tą manas. Larkinas eina, sako, galvojau, kad su koja išnešiu LED ekraną, žinai, nu nervuoja, žinai. Ta. Ir jį paskui gražino. Ir gražino ir ramiai ten pasidarė tos savo taškus. Taip. Tai... Tik žinai, dabar Eleks biškai Anadolu žaidžia Fenerį, tai jau prieš ką šarais tikrai neįmės. Be šansų. Be šansų. Aš Getsui pastatau priestato namo. Jeigu jis padaro rekordą prieš šarą, iškirpkim šitą, nes užsikurs dabar. Nes VMI pradės aiškintis, iš kur per savo pinigai. Gerai, čia apie, tarp kitko, mūsų laida labai labai myli mokesčių inspekciją. Ir aš galvoju, kad jeigu tu daug ir gražiai kalbėsi apie VMI, tau truputį mažiau reikės mokėti. Labai gražiai, aš kalbu visą laiką. Tomas labai gerbė VMI. Praktiškai aš kiekvieną kartą vaikštau su Maike VMI ilgoj. Aš tik tai ką labai labai norėčiau, kad prapurtytų mokesčiai, tai tą patį operatorių Laimį Šegždą. Tomą Langvinį galų gale aš tikrai pažiūrėčiau Karolį Tiškevičių, Vytautą Mikaitį. Ypač Karolį Tiškevičių, jo. Taip, Harry Zenkovas man kelia labai daug klausimų kaip žmogus. Pasižiūrėtum jo piniginę, iš kur ten tu tiek grinu. Tiesiog pilietiškas smalsumas, man žinai, ar tie žmonės tvarkingai moka mokesčius. Gerai, ir mes gal laidos pabaigai tradiciškai pakalbam apie tai, kas mūsų laukia šį turą. Ir mūsų turas prasideda 4 dieną, 5 rungtynės. Ir mažai nesvarbių rungtynių šiaip yra. Tik tai Valencija ir Asvelis katastrofiškai neįdomios rungtynės bus. Bet, pavyzdžiui, pradedant 4 dienį, Zvezda Olympiakosas, Zvezdai visiškai pabarabano. 16 vietą garantuoda. Bet Olympiakos svarbios rungtynės. Olympiakos ir laimė šiandien, ten labai kažkaip turbūt. Jo, nes šiaip įspūdinga kova nuo antros iki
šeštos, gal net septintos vietos. Nu, arba su ar Partizanu, čia mes, jeigu laimėm, nu, mes dar pasvajojame apie tas krantamasias ir nugalėm įsivaizduojam apie rungtynes, tai mums labai būtų gerai, kad Partizanas bent vienas pralaimėtų. Būtų gerai, kad Armanės irgi laimėtų tas dvi, nes mes turim 2-0, kad Baskonija pralaimėtų, tada mes jau turim tas... Yeah. Jau skai tik dvi komandos po 2-0, čia jau būtų tokia iš fantastikos. Čia turbūt tas pirmas trejas rungtynės nelabai yra ką prognozuot, manom, kad laimės Olimpiakosas, jau kalbėjom, kad visai tikim Žalgirio šansais, Partizanas, nu, jeigu nėra jau visiškai apgailėtini, tai pasims Alba, bet įdomu bus Barsas su Makabiu, žinai, ir labai. Makabis baisiai užtikūrus komanda. Viena karščiausių, ir aš dabar žiūriu jų pralaimėjimus, paskutinis jų pralaimėjimas, bet kokioj lygoj buvo vasario 8 dieną. Oho. Jie pralašė Nadol ir tada žygiuoja, nu, tiesiog fantastiškai. Ir žinant, kad Barsa, nu, irgi truputį realybės. Kol kas pamatė. Taip pat Riko Rubio, kuris dar meta panašiai kaip Kabelio Bolvinas tritaškus. Nu, jis vienas iš 9 pataikė tas. Bet atsidarė Bolvinas. 18, taip, taip, taip. Maladės. Nu, Rubio, žinai, Rubio grįžo su mergom Barsai praėdėt kokio. Jo, bet aš kažkaip galvoju, kad lemam... toks Makabis ta Barsa. Žinau, gali, aš irgi galvoju, kad Makabi gali Barsa paimti. Nu, ten Partizanas Alvė, manau, turėtų paimti, Valencija Svelis, čia turbūt niekam neįdomu. Gal praleidžiam tas. Hei, gal yra fanų. Jo, einam į penktadienį Feneris Anadolu. Žinok, abi, šiaip Feneris turėtų pasimti, bet jo, abi tokios karštos komandos. Realas, bet kokiu atveju turėtų pasimti Baskoniją, nes ten irgi ir padėtų Žalgiriui. Man būtų didžiulė staigmena, jeigu iš tikrųjų Anadolu nusimtų tokį Fenerį, kuris čia rekordus muša, visus šluoja, trajakus. Nu, nebent bus juoda diena Feneriui, žinai. Jo, bet spantė dabar, jo, aišku, nuo tritaškai priklauso. Daug tų tritaškų metų, bet vis tiek tas progos yra sukūrimas, kamuolys vaikšto, nuo gynybos pradeda, fiziškumą duoda. Va, sakau, man Fenerio žaidimas, tai yra, nežinau, dar kartą geriausia kaip treneriu visi Kevišiu, nu, tikrai... Žemai gal net lenkės? Labai. Ne, iš tikrųjų, tai va. Olimpija su Virtusu, komanda, kurią niekada, priminsiu, netikėjau šitam sezonui, ir Virtusas. Nežinau, šiaip Milanas vis tiek dar turi kažkokį teorinį šansą. Nežinau, jo neįsivaizduoju. Bet... Nežinau, iš tikrųjų. Davai, paliekam, žinok, aš irgi taip galvoj norisi, nes Virtus laimėjo. Sakykim lygiosios. Jo, davai. Virtusas po baudinių, aš sakau, kažkaip taip. Nes dabar grįžo Haketas ten visai. Visiškai kitai bus su jo. Taip. Gerai, ir uždarom savo linksmasias prognozijas su tuo, kad turbūt abu manom, jog Realas, kaip sakydavom kieme, pagaidins Baskoniją. Tokia Baskonija, kokia dabar yra Baskonija. Jo, ir paskui Baskonija dar kitam turė žaidžia prieš Virtus, tai irgi galimai pralaimės ir... Baskai fantastinį dabar etapą išgyvena, 7 pralaimėjimai visose frontose iš eilės. Tai realu čia turbūt vėl mūsų akiam taškus mes ir pasibaigi, žinai. Drąsiai. Tai viskas, mūsų mokesčius mokanti, visur ištikimai su Sodra ir VMI einanti laida, Eurolygos ambasada atsisveikina. Dar kartą parekomenduosim prapurti čiuos žmonės, tai Karolis Tiškevičius, Tomas Langvinis, Laimis Čekžda, Vytautas Mikaitis, Haris Zenkovas, tai yra žmonės, kurie sukčiauja valstybės atžvilgiu, o mes atsisveikinam iki kito karto. Ate. Iki. Olivbet. Premium EuroLeague Basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.